ką sutarėm, liktais pradžioj, kol nebuvo pavargę, lik ir gal veikia viskas, nežinau, bet pasižiūrėjus, kad 23 klaidos, tai kažkas tokio yra. Bet kokios tos klaidos, sakykime, nu, oi, kai kurios protų nesuvokiamos, o šita tokia vis tiek patyrusi komanda kaip Jonava iškart baudžia. Bet prieš dar labiau patyrusias Žalgirį, Juventus, nebuvo tokių klaidų? Čia kas nutiko komandai iš principo? Vėlgi, aš ne tai, kad nurašyčiau, gal nu, vis tiek jauna komanda, jinai dar to stabilumo trūksta, nu, jinai banguoja. Čia liktais jau atrodo, jau apsidžiaugi kažkaip, jau pagavom tą. Ir vėl ateina toks, tokios rungtynės ir vėl pradedi galvoti, kas čia dabar vėl. Bet, nu, lengviausia nurašyti ant jaunystės, bet... Keista, reikia žiūrėti, kaip čia kas pusę rungtynių lyg ir dar tvarkoja. Nu, plius minus, sakykime, buvo. Bet po to bėda. Ar jau gali nebandėt gelbėtis kažkokį spaudimą, tarkim, zoninio, ar jau jautėsi, kad jau jėgų nėra, nėra prasmės kažką? Ne, tai prasmė, tai visą laiką yra tokie labai, nu, tas toks momentas irgi, kaip... Gavosi, praradom kamulį vos ne pasnė sekundę, nu labai toks, jau atrodo, pats užpulsi gal kažką, tai nesimno, čia trečiam kelnimą atrodo buvo, pačiam gale. Jau atrodo, pats užpulsi, tai paslystam mes ir gaunam pasnė sekundę atgal du taškus, nu labai kerta per smegenis tokie, žiūrėjau, negali patikėti ir tokie per rungtynės gal 4-6 taškai ir dar aišku tas ir Šaulio, sakykim, 3 taškis nuo lentos, nu taip duoda per kojas iš tikrųjų. Tas naujokas, tažas įdiko, nedebutavus, dar nepasiruošęs? Ne, ne tai, kad nepasiruošęs, nu, tokiose rungtynėse, ką žinau, nu, ar sunku ką bandytis, nu, ne bandymų poligonas koks, nežinau, kiek jis dar savaitę sportuoja, nu, nežinau, toks sprendimas buvo šiandien išėjo. O ne paslaptis, kaip sutartis su pačiu iki sezono dabar pabaigos, kaip ir trenerių pasirašyta? Nu, ne. Šiaip, ne dar? Nu, ne. Ne. O kada tas sprendimas gali būti? Ai, tai gal čia taip negražu sakyti, gal tegu vadų, gal vadų klauskit čia. Tai, vadai dabar VIP jau nebeisim. Bet šiaip teko girdėti, kad ten trijų rungtynių tarsi laikotarpis kažkoks tai, kur bandomasis nu, neva paskirtas. Kažkas buvo kalbėta, bet čia bet kada gali viskas pasikeisti, tai... Bet jeigu tai buvo trijų rungtynių, iš principo geras mačas su Žalgiriu pergalė prieš Uteną, šiandien tik tai prisvilo tas vakaras, vėl nežino, kas čia atsitiko, bet šiaip, iš principo, kaip vertinat savo darbą? Aš net nežinau, iš tikrųjų, lyg ir taip dirbam, lyg jau taip kažką viskas gerėja ir nu, šiandien kai kurių vaikinų net pažinau, keista net kažkokia, net, nu, gal kažkas net jiem ten nesusklostė, bet šiaip... Pertraukite. Kalėdų tas laikotarpis, kažkaip atrodo, išbalansavo komandą. Nu, kad dabar ant visko gali nurašyti iš tikrųjų, net nežinau. Vėlgi reikia žiūrėti, bet, nu, gal vėlgi tas, sakau, tas bangavimas toks. Tikrai nenoriu nieko šiandien, nei kaltinu čia viskas čia. Stengiasi yra viską, per treniruotės dirba sunkiai. Jokių bėdų, bet va šiandien kažkaip nepaėjo. Įskyrus pirmą kėlinį, manau, sužaidėm tikrai geras rungtynės, laikėmės tam tikrų planų, kur mes ruošėmės. Aišku, atsirado du žmonės šiandien mūsų lyderiai, tai Šaulys Kursenai mums reikalingas buvo ir Kozy šiandien tikrai gerai patraukė tais momentais. Tai, o visi žaidėjai tikrai neblogai žaidė, aš galiu tikrai padėkoti, kad pasidarėm ir kalėdas, kaip sakiau, prieš Pasvalį laimėjau geras. Laimėjom gerus kalėdus ir prieš naujus metus dabar. Nauji metai tokie bus, nes mūsų laukia po naujų metų labai sunkios rungtynės. Panevėžys išvykojo, Rytas namie, Žalgiris. Nu, tai aš manau, tos rungtynės mums labai svarbios. Tai aš galvoju, galiu vyrus pasveikinti su pergalės, su ateinančiais, aišku, da, pasveikinti su ateinančiais naujais metais. Reikia pasižiūrėti, šiandien perimim 17 kamuolių. Tai aš galvoju, čia vienas iš, manau, geriausių rezultatų. Čia ponius statistiką veda, pasakyk, ar kas daugiau perimė, ar ne. 17, čia vienas geriausių rezultatų per visą lygos istoriją. Treneri, o kaip švesit pergalę? Ką įvertint? O kaip švesit pergalę? Nu, kad nėra ką švest, matai, ne tie laikai. Senais laikais būdavo nauji metai, laisvi, viską, o dabar įsivaizduok.
31 treniruotė, pirmo treniruotė, antro žaidimas. Tai gali treniruotis. Nu, baigt, ne, nu, jau negalima taip. Sakau, jau senas treneris, paseno, čia prieš 10 metų galėjau, va ką tu klausi, taip daryti, o dabar jau viskas rimtai. Šiaip nenustebino tokie, nu, nustebino. Neenergingi prienai, tai aš sakau, kaip su Juve, kaip su Žalgiriu buvo, ne? Aš labai nustebino. Nežinau, ar mes čia tikrai pasiginėjom taip neblogai su ta energija, aišku, tikrai, bet kažkaip ta komanda, aš norėjau, vat, kai prieš rungtynės pasišnekėjau, kai paklausė, kaip čia treneri bus, aš norėjau pasakyti tokią frazę, kas protingiau sutiko kalėdas, tas laimės. Negalima sakyti, kad jie, aišku, prienų vyrukai ten geriau sutiko, bet, nu, taip, juokais. Bet visumo tikrai nustebino, mes važiavom čia bijodami. Ar Edvino Šeškaus solidžiam žaidimui turėjo įtakos tai, kad Renoje buvo Dalia Belickaitė? Nu, tai kodėl solidžiam, tai Edvinas, aš galiu pasakyti, Edvinas yra, kai visiems sakau, yra komandinis žaidėjas. Va šiandien metį tos tritaškius būtų pelno po 10 taškų efektyvumas, jis stengiasi išmetinėti. Nu, nėra tas žmogus, kur gal ten, kai buvo 14 taškų, tai mačiau tą tritaškį, kai gavo, tai taip jau galvoja, ai, čia jau vis tiek pramėsiu, bet jau vis tiek mūsų pergalė. Bet taip visumoje, sakau, jis paprasčiausiai tik mums dar naudingesnis galėtų. Bet supraskit vieną dalyką, jeigu galiu išduot. Jis visą mėnesį realiai žaidžia su nuskausminamais, nes jam pėda čia yra. Tai aš manau, pretenzijų tokių daugiau kažkai negali. O kada maždaug Palaciosas gali grįžti? Na, geras klausimas. Tikrai geras klausimas, į kurį neturiu atsakymą. Pasakykim taip. Nu, bet nu, maždaug savaitė, mėno, ar baigs karjerą. Vat, ką tu paėmėjai, ką iš dabar pasakėjai, tai visko gali būti. Savaitė, dvi, gal baigs karjerą, gal taip, anaip. O kaip vertinat šiandien televizijos komentatorių darbą? Nu, pareisiu namo, atsisuksiu, pažiūrėsiu ir įvertinsiu.